Gegužės 27 dieną Kauno senamiestis ruošiasi šokti. Regis lietus neišgąsdino šokio aistruolių ir jie visi renkasi čia, Kauno senamiestė prie didžiosios vandens scenos. Būtent čia vyks pagrindiniai vakaro renginiai, bei tikimasi sulaukti rekordinio šokėjų skaičiaus. Penktadienį Kauno miesto širdis senamiestis pavirto didžiausią šokių aikštelę. Visame senamestyje buvo įrengtos scenos, ant kurių pasirodė įvairių šokio kolektyvai ir sporto šakų atstovai. Rotušės aikštėje vyko tautinių šokių pasirodymai, kuriuose dalyvavo net ir patys mažiausieji. Ką šiandien parodysit? Mes šoksim, grosim ir dainuosim. Ką šoksit, ką dainuosit? Gyvatarą. Dainuosim, siuntė mane motinėlė. Ar bijot? Jaudinamės. Vilniaus gatvėje rekordinis šokėjų skaičius sušoko masinį šokį, kuriam vadovavo pramoginių šokio atstovas Saulius Skambinas. Manyčiau, pavyko viskas, ačiū Dievui, oras nepavedė, nors iš pat pradžių atrodė, kad visai bus blogai, nes pradėjo taip smarkiai lyti, kad mes jau supanikavom, bet jau pasiryžę net ir per lietų eiti. Bet taip gavosi, kad nustojo lyti ir mes pagal maršą būgnų ir ten saksofono žygiavom per visą Laisvės alėją, per visą senamiestį. Sušokom, bet... Ar daug laiko ir pastagų kainuos rengti tokį renginį? Oi, tikrai, kad daug. Iš tiesų, tai labai didelis darbas sureguliuoti visus eismus. Ta prasme, ten pradedant, kad reikia visokiausių savivaldybės reikalų, jau kalbant apie jeigu apie organizacinius. Ir pabaigiant jau pačiais vaikais, jų tėvais, kurie mokinasi, kurie kažką šoka. Ten, žodžiu, labai didelį darbą padarėm. Aš dabar iš karto atostogų į kokį kurortą norėčiau išlėkti po tokio viso. Choreografės Beatričės Skabickienės šokančio senamiesčio idėją palaikė ir Kauno miesto meras Rimantas Mikaitis. Tai kaip vertinumėt renginį šios dienos? Na, pirmiausia, kaip galima vertinti, gerai, nes tokios iniciatyvos, senamiesčio bendruomenės iniciatyvos, verslininkų, būdai, ieškoti būdų, kaip gyvinti senamiestį, gaivinti. Jau praėjusią vasarą mes matėm iš tikrųjų labai gerų požymių, gerų renginių. Šiemet, aš manau, po tarptautinių Hanzos dienų, po praėjusio savaitgalio, kuris sudrebino iš tikrųjų ir senamiestį, ir Kauną, šitas tesinys, šita įžanga į vasarą, jinai yra puiki. Organizatoriai džiaugiasi puikiai pavykusiu renginiu, o miestiečiai vylėsi, jog panašaus reginio sulauks ir kitą metą.